Visus žodžius kalboje pagal funkcijas galima suskirstyti į atitinkamas gramatinės kategorijas, kurias lingvistai vadina kalbos dalimis. Pavyzdžiui, mes puikiai žinome, kad tušinukas yra daiktas, todėl sakome, kad tai daiktavardis, o veiksmas rašyti priklauso veiksmažodžių klasiai. Ir viskas čia būtų aišku, jeigu tik ne artikeliai. Ši kalbos dalis būdinga anglų kalbai, bet artikelių visiškai nėra lietuvių kalbos sistemoje. Dėl šios priežasties lietuviakalbiams tikrai sunku suvokti, kas tie artikeliai yra, kam jie reikalingi ir kaip juos išvis vartoti. Čia aš jums siūlau pažvelgti į anglų kalbą kitų kampų. Įsivaizduokite, kad jūsų pasaulyje visi pavieni daiktai yra suskirstomi į konkrečius ir nekonkrečius objektus. Kalbėdami apie unikalų arba svarbų žinomą daiktą, jūs jį aprašote žodeliu the. O jeigu daiktas nėra svarbus arba unikalus, jūs prieš jį sakote a arba n. Turėdami savo pasaulėžiūroje tokią daiktų apibrėžimo kategoriją, jūs puikiai suprantate, kodėl aš sakau I need a new pen, a new pen. Tai man reikia vieno kažkokio, nesvarbu kokio naujo rašiklio. Ir jums tampa visiškai aišku, kad šis konkretus rašiklis yra raudonas. The pen is red. Tai reikia perprasti gimtakalbių mąstymo būdą ir tada kalba taps labai logiška. Follow me to learn more.